visą laiką linksma pirma pergalė su nauja komanda. Aišku, nebuvo mūsų ten pajėgumo ta komanda, bet mes irgi matėm, kad žaidėm visi žaidėjai, visi devyniai, Dambrauskas neblogai ir Šeškus Edvinas žaidė, visi žaidėm. Ir aš manau, pajautėm tą tokį, kur turim žaidimą. Aišku, mes dirbsim į priekį, žiūrėsim, tobulėsim, bet visumoje pradžia tokia vis tiek neblog. O kas labiausiai nerimo? Ne, tai nerimo, žinot, yra labiausiai nerimo, kad mūsų nėra, tai paėmus gal trijų, nu, du tikrai starto penkito žaidėjų. Tai vis dėlto tas pasiruošimas vyksta ir tų žmonių nėra. Tai gal tas kažkiek reikės kažkaip dasivyti tiem žmonėm, kai grįž. O kada atvyksta? Nu, tai jau vienas, žinau, kad penktadienį atvyks į Druskininkus, o kiti, aišku, po čempionato, nu, tai aišku, su Juškevičiu.